Kartu su žolynais evoliucionavę gyvūnai suformavo derlingus dirvožemius. Tvarus ūkininkavimas padeda atgaivinti nualintą ekosistemą. Tinkamai ganomos karvės – efektyviausias biologinis įrankis šiam tikslui pasiekti. Regeneracinis ūkis smėlyne, taikantis alternatyvias karvių ganimo praktikas. Niekada nesvajojau iš tikrųjų gyventi kaime, nes čia tos apylinkėse tekdavo praleisti nemažai laiko vasarą. Ir man nepatiko, nuobodu buvo kaip ir kiekvienam vaikui, bet išvažiavus mokytis, tiesiog artimiau susipažinau su maisto gavyba, tiekimu, su visą maisto pramonę ir man tiesiog toks vidinis iškilo, kad reiktų būti labiau atsakingesniam už savo maistą. Tai iš to gimė tie klausimai, o kai turi klausimus, tada gauni ir atsakymą. Rotacinis adaptyvus ganimas. Rotacinis ganimo būdas yra toks būdas, kuomet karvės yra ganomas mažesniuose plotuose ir jos yra dažnai kilnojamos. Tai mums įprastas, numatomas dažnai tas ganimo būdas būna, kai karvės paleidžiamos į didelį plotą. Tai rotacinis tas karvės sukoncentruoja ir po truputį tą didelį plotą atiduoda. Tokiu būdu mes pasiekiam geresnį žolės nuganimo, mažesnį selektyvumą iš karvių. Tolygesnis karvių pašaras būna, kas yra naudinga svorio prieaugliui. Ir svarbiausia viso to rotacinio ganimo esmė yra tai, kad žolė turi ilgiausią atsigavimo laikotarpį. Rotacija ir jos įtaka aplinkai. Gamtoje egzistuoja toks procesas, fotosintezės procesas. Ir tas fotosintezės procesas realiai yra tai, iš ko mes gaunam mėsą, grūdus, salotas. Ir kiekviena augalų rūšis ar veislė turi savo tą skirtingą mikrobiomą. Tai kuo mes turim įvairesnę pievą, sakykime, tuo mes turim daugiau įvairovės ir dirvožemėje. Ir kuo daugiau įvairovės aplamai tiek augalų, tiek dirvožemio, tuo mūsų ekosistema yra sudėtingesnė, bet tuo pačiu ir stabilesnė. Tas daro ekosistemą atsparesnę šitiem staigiem klimato pokyčiam, liūtim, sausrom ir panašiai. Pradėjom tyrinėti, išsityrėm tą dirvožemį, padarėm tyrimus, pamatėm, kad ten net sąlygos nėra tinkamos augti kažkam. Tai tada pradėjom skaityti, pradėjom domėtis ir matėm, kad gyvūnai yra labai svarbi ekosistemos grandinės dalis, kuri skatina tos procesus, tokius dirvodaros ir panašiai, tą fotosintezę su atitinkamu ganimu ir valdymu jų. Perganimo procesas mes pasirinkom tokį kasdieną. Kuo dažniau tu tą darai, kuo mažesnius platelius duodi, tuo tas selektyvus ganimas vis mažėja ir tada ta žolės utilizacija yra kur kas geresnė ir efektyvesnė. Nėra blogai iš tikrųjų tą žemę taip sujudinti ar tą pievą užtrypti, kaip ir čia matos mineralai buvo pastatyti, tai viskas gerai, nes mes jas patraukiam ir dabar ta žolė turi laiko atsigauti, bet jeigu čia visada stovėtų tie mineralai ir jos visada ateitų, tai būtų tokia žemės degradacija iš tikrųjų. Bandos efektas šiaip iš esmės yra labai geras dalykas, nes žolė ir karvė evoliucionavo kartu ir jos yra prisitaikiusios viena prie kitos. Ir iš tikrųjų tas karvės sujudinimas to žolės leidžia užaugti kitom žolėm, nustelbia dominuojančias ir tada įvairovė gali padidėti ir padidėja. Pastovus judesys turi būti šiam ganime, sakykime, tam rotaciniam, adaptyviam ganime reikia pastoviai judėti. Ganimas žiemą. Ganimo sezonas baigėsi tada, kai mes nebeturim žolės. Šalnos staigiai pakerta jauną žolę, tai jeigu dar spėjai, nuganai ją, bet jeigu ne, tada tai reiškia, kad mes pereinam jau į šaltąjį sezoną ir pradedam ganyti tas vietas, kurių neganėm viso sezono metu. Arba iškrenta labai daug sniego, tada tas sniegas šiek tiek atitirpsta ir staigiai užšąla vėl. Tada susiformuoja tokia pluta ant sniego paviršiaus ir tada tas neleidžia karviai įkišti nosies ir išsitraukti kuokšto žolės. Ir tada jau, kai atitinka taip, mes parsivedam karves ir ganom jas, toliau ganom, bet ganom jau primaitindami šienu. Žiemos sezonų šaltuoju periodu mes lauke išsidėliojam rulonus ir juos po truputį atiduodam karvėm. Ta galima daryti keliais skirtingais būdais. Jeigu, tarkim, turim nedaug karvių, ten kokį 20 karvių, tai galim susidėti
rulonus įkaugė, va, kaip matom čia man už nugaros. Ir tiesiog žiemos metu tos rulonus po truputį nusimetinėti ir palei piemenį išridenti karviam. Kitas būdas, kai jau turime daugiau karvių, tai galim tiesiog pasirinkti vėl pievą ir atitinkamai, jeigu geresnės kokybės šienas, tai galim ir, sakykime, geresniai pievai tą daryti. Reikia išsidėlioti rulonus taip, kad mes vis tiek galėtume judėti po truputį per tą lauką ir neužsibūti vienoje vietoje per daug. Tai reikia sulaukti to momento, kai gamta atvėsta, ateina šioks toks minusas, kad susidarytų šioks toks įšalas, sakykime taip. Tada yra geriausias metas išsivežioti tos rulonus. Įtaka ganykloms, vegetacijos sezonų ir priklauso nuo to, kokio gerumo arba prastumo bus šienas. Sakykime, jeigu bus geras šienas ir karvės pilnai jį suės, tai tada neliks daug tų likučių ir ta žolė galės ataugti ir vegetuoti kuo puikiausiai. Jeigu mes paliksim tokias labiau sujudintas vietas, daugiau organikos, tada šiek tiek užtruks. Vieną sezoną praleido, kitą sezoną jau žolė atauga ir atauga jinai visai kitokia, žalesnė, sodresnė, daugiau maisto medžiagų turi. Adaptacija ir priemonės. Pirmiausia, karvės yra labai įpročio gyvūnai. Ir jos turi priprasti prie to ganimosi būdo, bet jos kaip pripranta, tai jos gražiau atrodo, jos labiau prisitaikusios, mažiau ten viduriavimo problemų būna. Vienu ėdimu gauna visas tas maisto medžiagas ir visos bakterijos ten gauna tą tolygų pašaro. Jeigu tu ganai dideliam plote, tai jos iš pat pradžių eina, ėda tik tais baltymingas ir angliavandeniais turtingas viršūnes ir tada tos bakterijos, kurios virškina celiuliozę jų skrandyje, apmiršta, tada baigėsi tas maistingos viršūnės, ten, sakykime, po savaitės kitos pradeda ėsti tą celiuliozę turtingus augalo dalis ir tada tų bakterijų jau kaip jos yra apmirusios, jų nėra. Ir tada ten gaunasi tie svorio kritimai ir sunkiausia dalis to rotacinio ganimo ir yra ta nustatyta tinkama plotą, kokio reikia karvėm, kad jos pakankamai prisimaitintų, bet ir gražiai nuėstų. Pradžiai bus didesnė, dažniausiai būna didesnė, nes tu nežinai, ko tikėtis, atsivedi tos karvės, tada pamatai, ar jom užtenka, to žolės neužtenka. Netgi pagal laiką reikia stengtis visada tuo pačiu metu, kiek įmanoma atvažiuoti, nes jos jau žino, kad maždaug tuo metu čia bus perkeltas į naują tą plotą. Tada jau perkeli ir jos jau laukia ir bėga tiesiog į tą naują ganyklą. Ir kadangi plotas pakankamai nedidelis, karvių daug, tai kuri pirma nubėgs, ta pirma ir gaus skaniausius kąsnelius. Ir karviai tas yra dažnumas geresnis dėl to, kad pašaro tas maistingumas yra tolygesnis, dėl to, kad karvės skrandyje yra įvairias maisto medžiagas virškinančias bakterijos, kaip ten angliavandenius, baltymus, riebalus ir ląstelieną. Tai kai jos ateina ir ėda sakykime, mažam platelį, jos paima iškart visas dalis ir viršūnėlę, kuri turi daugiau, sakykime, tų baltymų ir apatinę dalį, kuri turi daugiau celiuliozės. Tiesiog reikia pažinti tą savo bandą ir tai yra padaroma per laiką, bet viskas yra labai normalu dėl to, kad jeigu tu pradedi ganyti karvės, kurios niekada nesiganė mažose plotuose, tu vis tiek nepradėsi nuo pačio mažiausio ploto. Tu duosi kur kas didesnį, nes ir karviam reikia suprasti, kad jų ribos sumažėjo, nes tas elektrinis piemuo atlieka plėšrūno vaidmenį, kuris natūralioje gamtoje suspaudžia jas į bandas. Tai ir piemuo suspaudžia į bandas, tai tiesiog iš pat pradžių mažiau efektyviai tas plėšrūnas spaudžia jas, o paskui vis labiau ir per tą laiką ir tu pats suvoki, kaip stipriai jos, pavyzdžiui, nuganė, ar gerai nuganė ir mokaisi tu, mokosi ir karvės, nes tai nėra, kad čia vieną dieną dabar mes pradėsim taikyti tą intensyvų rotacinį ganimą. Taip nebus, turi po truputį ir tu išmokti, ir karvės turi prie to prisitaikyti. Reikia nepamiršti, kad tie gyvūnai šiaip visi gyveno lauke ir genetiniam tam informacijoje. Jie turi tą galimybę gyventi lauke, tik reikia jas pripratinti prie to. Tai ir, pavyzdžiui, karvės žiemos metu, matydamas, kad jos nepatenka į tvartą ir šiltą atmosferą, jos pradeda auginti storesnį kailį. Po truputį pratinom jas prie to žieminio ganimo ir kiekvienoj kartoj gimusių vaikų jie vis labiau prie to prisipratina, adaptuojasi. Tai geriausia adaptacija yra iš kartos į kartą. Priemonės, kurios būtinai reikalingos yra, tai elektros generatorius,
kuo stipresnis, tuo geriau, bet jeigu kalbam apie mobilę sistemą, tai tada mes remiamės saulės energiją, tai jų tokių galingų nėra, bet tiesiog mes stengiamės ištreniruoti karves, kad jos būtų paklusnios jam. Tai čia yra pagrindinis dalykas, kad būtų elektros generatorius ir ištreniruotos karvės. Čia po to šita virvė, kuri veikia kaip barjeras ir teritorija, ir koliukai. Tai čia 3 tokie turbūt pagrindiniai dalykai. Ir tada labai svarbu pasirūpinti mineralais, kad visą laiką turėtų, ypač kai ateini tokias sąlygas, kur vyruoja monokultūra kažkokia, tai jau tai indikuoja, kad karvei reiks daugiau maisto iš šalies. Tos pievos yra nedėkingos iš vienos pusės, kad sunku jas yra aptverti, nes jos yra šlapios, bet iš kitos pusės jos yra labai dėkingos dėl to, kad karvės turi daug vandens šaltinių ir visą ganimo sezoną karvės geria iš natūralių vandens šaltinių. Turime vieną plotą prie namų, kuris neturi natūralaus vandens šaltinio. Tam, kad toliau tęsti rotacinio ganimo idėją, mes esam pasidarę tokią vandens liniją ir toj vandens linijoje jos jau, aišku, ten praleidžia daugiau to laiko, bet visus kitus plotelius vis tiek mes dalinam ir jos nuganę jį patraukiam iš jų, kad jis jau atsigautų. Tai iš esmės šiek tiek to žemės paaukojam toj vandens linijai tam, kad apsaugot kitą žemę. Pokytis. Mano pagrindinis patarimas ūkininkam, kurie gauna karves dideliuose plotuose ir galbūt norėtų pabandyti tą rotacinį ganimą, tai turima didelę ganyklą, pavyzdžiui, pabandyti bent jau 2 dalis padalinti. Paskui gal 4, 6, 8 ir tiesiog taip pat truputį pratintis tą savo rotacinį ganimą. Manau, kad pabandžius padalintas ganyklas pasimatytų labai greitai rezultatas, kad apsimoka. Ir po šiai dienai mūsų plotai, nežinau, per 4 metus nepadidėjo, o banda tolygiai auga, bet mes vis gebam išlaikyti didesnę bandą tame pačiame turimam plote. Tai jau tai rodo, kad tiesiog ta žolė jinai gerėja. Jos fotosintezės vyksta daugiau, žolės užauga daugiau ir tada auganti ta banda yra išmaitinama tame pačiame plote. Man tai toks ūkininkavimo būdas yra pastovus tobulėjimas ir atradimas kažko naujo. Ir turbūt yra tai, kas motyvuoja kiekvieną dieną daryti tos dalykus. Nes tas visas stebėjimas to pokyčio ir kai tu turi išsikėlęs tikslus kažkokius, tai jų sieki ir tas motyvuoja. Tai dėl to ir darom. Ūkyje taikoma adaptyvaus rotacinio ganimo praktika ne tik leidžia pačiam ūkiui tapti atsparesniam klimato kaitos padariniams, bet kartu padeda ir juos mažinti. Moksliniai tyrimai rodo, kad pievos ganomos tokiu būdu efektyviausiai sugeria anglies dvideginį ir užrakina jį kaip anglį savo šaknų sistemoje bei dirvožemyje. Nuolatinis galvijų judėjimas taip pat kuria mozaikišką kraštovaizdį su įvairios struktūros žolynais, kas yra itin palanku saugant mus supančią biologinę įvairovę.